dar 4, kovo 16 švęs 5 gimtadienį. Džiaugiamės, kad bent jau nebūsim čia. O sužinojom viską tai prieš pat gražiausias metų šventes. Gruodžio 22 mes pasidarėm kompiuterį ir tiesiog telefonu sužinojom, kad mums reikia skubiai važiuoti į Kauno klinikas. Na, taip atsidūrėm čia ir sužinom, kad Auglys. Benukas tai yra labai atsargus, labai. Jisai, pavyzdžiui, nemėgsta tokių dalykų kaip šokinėti ir kur nejaučia žemės po kojom, jam nestabilu, jis nėra toks nutrūktgalvis kaip kiti vaikai. Labai patinka mašinos nuo vaikystės, tai dar nevaikščioju jau su ta mašinytė kaip čia ir važinėjo. Tai geras labai vaikas, meilus vaikas, bet čia telefonai, tai čia ne pirmas telefonas yra, bet kadangi buvo pertrauka nuo tų telefonų, sakom, negalima, nes paskutinį tai tiesiog netyčia sudaužė. Ir po to jau, kai prasidėjo tos ligos ieškojimas, kad jį pamotyvuoti, skubenukai, kokia tavo svajonė yra, ko tu norėtum, sako, aš labai norėčiau telefoną. Tai sakau, gerai, mes susitarkim, nes vis dėlto reikėjo ir tos kompiuterius jis atgulėjo be narkozės, mes susitarėm, kad tu pasisteng ir mes išpildysim tavo svajonę, bet čia viskas vyko taip greit ir po to atsirado Kaupkieno fondas ir aš jo klausiu, sakau, gal tu norėtum kažko kito? Aš noriu telefoną. Tai tenai mes stengiamės kuo daugiau tų gerų emocijų suteikti ir namuose būnant, ko jisai nori, dabar vaikiukas mūsų sirgo, tai sakom, nori pas senelių, tai jisai 4 dienas pas senelių buvo ir jam vaikui gerai buvo, parėjom namo ir sako, aš dar vieną naktį noriu miegot, nes aš matau, jisai ant tiek, reikia tų gerų emocijų, bet tų gerų emocijų ir mes pasikraunam nuo vaiko, kai vaikui yra gerai, tada ir mum yra gerai, nes kai vaikui yra sunku, tai ir mum yra sunku. Nuoširdžiai norim padėkoti labdaros renginyje dalyvavusiam žmonėm, kad aukoja vaikam, Rimanto Kaukėno fondui, kuris pildo šitas vaikų svajones ir be abejo visai komandai, nes komanda viską padaro. Ačiū labai.